Tuzinas. Sveiki, LRT radijo klausytojai, prie mikrofono Ignas Klėjus. Jūs klausotės laidos Tuzinas, kaip ir kiekvieną savaitę. Šiuo laiku mes nagrinėjame 12 potemių. Šiandien laidoje pakalbėsime apie neuromarketingą, apie mūsų sprendimų priėmimą, apie tai, kaip tai mus veikia ir kaip neuromarketingo specialistai ir mokslininkai tyrinėja šią sritį. Ir mūsų pasaulis apskritai yra apsuptas sprendimo priėmimų ir nesvarbu, ar mes daugiau laiko praleidžiame prie kompiuterio naršydami internete, o galbūt daugiau laiko keliaujame iš vieno miesto į kitą, mes esame nuolat apsupti pasiūlymų, reklamų ir mes nuolat turime priimti kažkokį tais sprendimą, kurio kartais dažnai net ir neidentifikuojame patys. Ir teigiama, kad žmogus per dieną sąmoningai ir pasamoningai užfiksuoja apie maždaug 6000, 10000 marketingo stimulų. Ir dar vienas įdomus faktas, kad mūsų nykštys telefone nukeliauja kiekvieną dieną maždaug apie 400 metrų ir mes tiesiog tik galime įsivaizduoti, kokia informacijos gausa patenka į mus ir kaip jinai mus veikia. Šioje srityje, kalbant apie sprendimų priėmimą, apie reklamą, dirba neuromarketingo specialistai, kurie leidžia pažvelgti į vartotojų pasamoningai priimamus sprendimus. Todėl šiandien laidoje mes pasikalbėsime, kokį vaidmenį neuromarketingas atlieka dabar, kokį atliks galbūt ateityje. Pakalbėsime apie šią mokslo sritį, kuri galbūt galės mums ateityje padėti atrasti kažkokį tvaresnį santykį tiek su aplinka, tiek su pačiu savimi. Tai šiandien mano laidos viešnė yra Kauno technologijos universiteto skaitmeninių transformacijų centro neuromarketingo specialistė Eglė Vaičiukinėtė, kuri taip pat ir yra įkūrusi neuromarketingo bei dirbtinio intelekto laboratoriją, kuriai vadovauja. Ir čia prieš laidą mane ir ne tik mane ir laidos operatorių supažindino su išmaniais įrenginiais, kurie gali sekti mūsų akių žvilgsnį, vertinant tam tikrus produktus, išbandėme jų savo kailių, tai bus labai įdomu panagrinėti šią sritį. Labai diena. Sveiki. Eglė, norėčiau pradėti nuo tokio pirmojo punkto, kurį aš pasižymėjau, pakalbėti apie jūsų asmeninę patirtį. Ir paklausti jūsų, ar tai, kad jūs esate šios srities ekspertė, tai, kad žinote daugiau šiek tiek neįprastas žmogus apie priimamus sprendimus, ar tai keičia jūsų asmeninius sprendimus ir kasdieninius, tarkim, kažkokius apsipirkimus, ir ar visiškai nekeičia? Iš tiesų turiu pripažinti, kad aš lygiai taip pat, kaip ir visi vartotojai, esu emocionali būtybė ir iš tiesų pagaunu labai dažnai save, kad emocijos ima viršų sprendimų priėmimo procese, bet kita vertus, ką tikrai kaip tyrėja pastebiu, tai kitų žmonių emocijas, kaip jie reiškia, tas toksai jau kaip ir tarp kultūrinio aspektu, ir žinoma, kaip jie rašo žinutes. Tai čia tas toksai jau kartu ateina turbūt su praktika šitos žinios, tai aš greičiau pastebiu, kada iš tikrųjų žmogus supykęs, kada galbūt jisai tiesiog to objekto nemato iš toli ir suraukia kaktą ar ne, tai tokius vat aspektus, kas liečia iš veido, išskaityti emocijas, šiek tiek galiu geriau, bent jau prieš tai, kaip aš atsimenu pati save, kai tik pradėjau domėti šią sritimi. Ir žinoma, dažniau pastebiu, kaip kiti elgiasi. Ne tik save stebiu, bet lygiai taip pat ir kitus. Kad ir be kinukų, be žvilgsnio ar nesiekimo technologijos. Tiesiog jau turbūt tyrėjų būdinga tokia savybė, visą laiką stebėti. Arba jeigu, tarkim, pastebi kažką tai tokio įdomaus, net ir perklausti, nebijoti, tai tokių yra. Tikrai labai dažnai aš šitą praktiką taikau ir perklausiu, kas man labai įdomu, kodėl jūs pasiimėt, pavyzdžiui, šitą prekę ar ten kitą. Ir nesvarbu, ar tai būtų Lietuvoje ar užsienyje. Čia jūs paminėjote emocijas. Emocijas yra vienas iš pagrindų, kalbant apie neuromarketingą sprendimų priėmimą. Iš dalies tai, dėl to, kad bandė išsiaiškinti, tarkim, kokiame kontekste, kaip vat, sukelti tas, tarkim, tas emocijas, ar ne, vat, kokį turinį pasiūlyti, jeigu kalbam apie skaitmeninį turinį, ar ne, nes jeigu iš tikrųjų tas turinys, jis yra gana neutralaus krūvio, jeigu taip galima pasakyti, arba neutrali žinutė, jis tikrai nesukels tokio rezonansinio efekto. Tai kitaip sakant, mums reikia vat, rasti tą būdą, kaip ta žinutė būtų paveikesnė. Tai šioje vietoje, sakyčiau, labai daug yra nuveikę
Italijos mokslininkai iš tiesų, nes jie labai stipriai tyrinėja tą sritį ir jie patys yra emocionalūs kaip tauta, ar ne? Ir yra stereotipas apie italų tautą. Yra, bet dar kitas yra labai svarbus aspektas, kad jie labai viską grindžia mokslo žiniomis ir tarkim, tiek tas pačias, ar ten pakuotės būtų maisto ar įvairių produktų, ar lygiai taip pat tam tikrą patirtį, pavyzdžiui, jeigu kažkokios tai kalbam apie paslaugas, ar ten grožio salonai, ar tai būtų viešbučiai, visas tas patirtis vis tiek mes galim per emocijų perspektyvą.